Skambant keturių šalių ir NATO himnams, oficialiai skelbiama viena iš didžiausių Klaipėdos regione Lietuvos kariuomenės tarptautinių pratybų – Stiprusis Grifonas 2021 pradžia. Šiemet pratybos rengiamos jau ketvirtą kartą. Pratybos vyksta pajūryje, taip pat Klaipėdos, Palangos, Šilutės, Neringos bei Kretingos teritorijose ir virš jų. Tai yra imituojama nekonvencinės hibridinės grėsmės, tai reiškia užimta Klaipėdos miesto savivaldybė, planuojama užimti Klaipėdos rajono miesto savivaldybė. Tada planuojamos visokios hibridinės operacijos, kaip riaušės, prieš karinius dalinius. Toliau vykdomi visokie susirinkimai, susijungimai ginkluotų grupuočių, kurios būtent neturi jokio pavaldumo, bet yra įtarimas, kad jos yra susietos su priešiškai nusisteikusiomis valstybėmis. Šiemet su Lietuvos kariais, policijos pareigūnais, šauliais ir civilinių institucijų atstovais pratybose dalyvaus ir NATO šalių sąjungininkai. Kariai iš Portugalijos, Jungtinių Amerikos valstijų bei Jungtinės karalystės. Iš viso pratybose dalyvaus daugiau nei 2000 karių. Pagrindinis iššūkis anot kariuomenės atstovų yra kalbos barjeras. O tas veikimas su partneriais visą laiką yra tam tikras iššūkis, todėl kad reikia susiderinti ir įrangą, taip pat kalbinis barjeras yra šioks tos, kada reikia pačiam žemiausiam skyriaus lygmenį kartais susitarti ir susikalbėti būtent anglų kalbą. Na ir kiti sąveikos dalykai, procedūrų dalykai, jie turi būti tapatus arba bent panašus, kad visi petys į petį, kaip šveicariškas laikrodis veiktų sinchronizuotai. Tarptautinės kariuomenės pratybos vakarų Lietuvoje truks iki birželio 18 dienos. Tuo pačiu metu Klaipėdoje vyksta ir jubiliejinės 50-osios pratybos Baltijos operacija 50. Reporterė Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė, Klaipėda.